Taigi prieš pradedant video noriu pasakyti, kad šio kanalo remiai yra eneba.com. Tai yra pati pigiausia žaidimų parduotuvė, kurioje jūs galite rasti bet kokį sau patinkantį žaidimą už prieinamą kainą. Pirkdami žaidimus jūs galite naudoti mano nuolaidos kodą AIDIS, kuris jums suteiks 3% nuolaidą. Taip pat galite prieš registruodamiesi į eneba panaudoti mano linką, kurį rasite video aprašyme ir jūs gausite 1 € bonus. Taip pat eneboje atsirado skiltis, kur galite parduoti savo nebenaudojamą žaidimų atributiką ar aksesuarus. Tai dabar už pirmus pardavimus jūs galėsite gauti netgi 5 €, kuriuos galėsite išleisti enebu ir pasimti savo patinkantį žaidimą. Tai kogi jūs laukite, aš nesuprantu. Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš AIDIS, na ir šiandieną mes vėl susitinkame Minecraft Hardcore. Ir tai yra, man atrodo, jau netgi 10-asis epizodas. Mes jau peržengėm 10 epizodų skaičių. Tai va dabar, hebra, žiūrėkit jūs į mano inventorių, ką aš turiu. Aš turiu 12 ancient debris. Tai žodžiu, aš ėjau mainintis į nederį. Aš maininau tiesiog su pikeksais, jokių tenais TNT ar tų vių nenaudojau, nes, nu, tiesiog labai nepatogu, iš tikro. Su pikeksu žymiai greičiau radau tos ancient debris. Ir aš dabar nežinau, ar man užteks iš tikro, kad visam setui. Ta prasme, gal armoram užteks, o įdomu, ar įrankiam užteks šito ancient debris. Tai jau čia galime čia įdėti kokį 6 skepti ir čia 6 skepti. Kaip mat, pilnas inventorius nedereko, tai žodžiu, aš jį noriu išsikratyti, man jo tiek iš tikro net nereikia, bet neturėjau kur dėti dar magma blokų, truputį pasiėmiau, nes galbūt kažkada prireiks vėl. Ir žodžiu, šiandien yra toks įdomus tikslas epizodo. Tai mes turime, ne, villagerius, tie villageriai ten saug gyvena, ten jiem linksma, bla bla bla. Ir mes, ką padarysime, tai atvarysime jam zombi, užkrėsime juos, užkrėsime kelis villagerius, kuriuos aš juos išsirinkęs, mes juos išgydysime ir jie mums duos pigiau treidus. Nes aš noriu gauti unlibrarian villagerio treidą, kad aš galėčiau gauti neimtagus. Ir man reikia neimtagų, kad aš galėčiau pastatyti iron fermą, tai aš nežinau. Kažkur gal ten iron fermą statysiu, gal ten neįsivaizduoju dar kur, bet būtinai reikia gauti neimtagą, kad aš galėčiau statyti iron fermą. Tai va dėl to aš noriu pasipiginti savo treidus. Ir kiek čia ancient debris iškepė? Ai, visi ir iškepė, žiūrėkit. Turime čia 12 inventorių ir čia dar 3, ai, ir dar 2 neiškeptus turiu, wow. Ok, apie šitą pamiršau. Ai, šitos 2 buvo maininęs po epizodo, bet taip ir nieko neradau. Pramaininau valandą, 2 ancient debris radau. Paskui jau po kokių kelių valandų vėl maininti, tai jau 12 radau per valandą ancient debris, tai jau visai buvo nice. Gerai, man reikia pasimti goldo ir pasidaryti nederaito. Nėra taip ir blogai, iš tikro galime va armorus nusimti. Bam, ant šalmiuko, kelnes nederait ir batai nederait, yes. Yes, gavom, žiūrėkit, achievementą, cover me in debris. Dabar žiūrėkit, kaip mes cool atrodom, fancy šmensi, atrodo kaip kokį modpeką iš tikro žaistumėm. Nu, paskutinį galime iš tikro užsidėti ant kardo, jaučiu. Ant kardo neina? Ai, ne tą, aš dead, what the fuck, aš... What the hell, jau kelintą kartą taip susifeilinu. Va, ant kardo eina, aš dėjau fucking skrepo. Tai žodžiu, man dabar reikia pasidaryti vyknės paušiną. Ai, dar reikia zombi atsivesti patį, eina savo. Reikia spider eye. Reikia cukraus vieno gabaliuko, važiūrėkit cukraus, ir reikia grybo, kurio aš dabar neturiu, bet aš žinau, kur jų rasti, nes jau buvau prieš tai matęs, kur čia auga grybai. Blaze powderio ir reikia vieno parako tikrai, nes man reikia padaryti, kad būtų mėtomas paušinas, nu žodžiu, jūs eigoje pamatysite, ką aš noriu pagaminti. Aišku, aš radžiai nenaudosiu šitam eksperimentui, bet kokį zombi tai reiktų iš tikrųjų atsivesti. Ui, savo sudegančių lankų šaudot. O tu jokauji. Gerai, žinot, ką mes pasidarysim pirmą tunelį iki savo villagerių, nes man reikia nuo čia nusities tunelį, kad aš galėčiau atsivesti iki villagerių ir juos užkrėsti. Bet palauk, čia yra keliai, ką... Kiek jų prikrito? Eik tu savo, aš jau buvau vieną villagerį įsimetęs, jų tiek prikrito. Čia vienas yra, kaip ir buvo. Kaip jie ten sugebėjo įlysti? Aš jau buvau vieną villagerį įsimetęs, jų tiek sukrito. Nu karo, čia lipkit iš šio tada. Gerai dabar, kurį aš villagerį, klausimus buvau įkalinęs, kurio aš norėjau, man atrodo, blema, gal ne šito. Palauk, koks ten yra įkalinęs dabar, nebeatsimenu šiau. Aha, čia yra mending villageris, ar ne? Tai šiaip ar taip man reikia kelią atsitiesti, tai aš jaučiu čia tiesiog taip pamainintis ir aš atsitiesiu kelią, kad zombi galėčiau čia paskui atvaryti. Va, žiūrėkit, bus tiesus kelią zombi pas villagerį. Gerai, o dabar aš tą kelią iš tikrųjų uždengsiu, kad nepabėgtų villageris, jeigu čia įkris.
Ai va, fermerį gal buvau įsimetęs, neatsimenu. Va, žiūrėk, tegul jis ateina čia. Arba gal nereiks nukirsti, jeigu jis neišoks. O! Bet ką čia tas mažas veikia, villageris? Neįsivaizduoju, kaip tu čia atsidūrėjai, bet... Tavęs atsikratysim, sorry. Sorry, vaikeli. Gerai, čia uždengiam. Tai palauk, jumis galima... Taip. Užstatyti. O, kaip patogiai dabar bus. Eik tu sau, eik tu sau. Gerai, esmė dabar, ko man reikia, tai zombio, bet gal tada pirmiau dar pasidarom paušinus. Tai va, hebra, kaip ir kiekvieną epizodą noriu pasakyti, kad paspausime tą patinka mygtuką, užprenumeruotumėt mano kanalą, pabandome surinkti 200 prenumeratorių po šio video. Come on, jūs turite visi paspausti prenumeruoti, nes didžioji dalis iš tikrųjų nėra paspaudę prenumeruoti. Ir taip pat galite pakomentuoti kažką gražaus į komentarus, ar kokią idėją, ar kažką parašyti. Aš žiūrėjau tutorialą, kad būna šitam biome tikrai grybų, čia man atrodo taiga vadinasi. Jo, čia taiga vadinasi, tai va čia būna grybų. Turėsime grybų, nes man reikia pasidaryti fermented spider eye, kad galėčiau vykinęs paušiną pasidaryti. Tai žiūrėk, davai pasiemam kelis tos grybus, jau žiūrėk, 4 turėsiu. Jo, davai 4 pasiemam va ir bėgam iš čia ir viskas, man tik tiek tereikė, man realiai iš vis vieno grybo tereikė, bet nesmė. Gerai, o dabar man iš tikrųjų reikia pasidaryti tos paušinus ir laukti nakties, kad atsirastų kažkur zombis ir tada tą zombį ten nusiviliuoti ir reikės padaryti, kad tą zombis užkrėstų mano villagerius, paverstų į zombi villagerius ir tada aš turėsiu jas išgydyti ir tada man treidų kaina sumažės. Nu žodžiu, tikiuos, kad supratot, aš jau tai aš parodysiu viską. Šiaip daug kas sakė, kad man reikia čia tiesiog šitą bloką nugriauti ir padaryti, ir ten tiesiog papilt vandens, kad aš čia tipo šokčiau ir įkrišiau, kad nebūtų to water source'o, bet aš jau čia nedarysiu, nes taip gražiau atrodo. Ir daug kas sakė, kad ancient debris nedega lavoje, tai aš jau tai jau supratau, nes gal 600 žmonių parašė tą patį komentarą ir man... Atsibuoda tą patį net komentarą iš tikrųjų skaityti. O, žiūrėkit, turime vandens buteliukų iškart pasiruošę, čia galime blaze įdėti. Ai, palaukit, man reikia pasidaryti tą fermented spider, ai, aš nežinau kaip jis kraftinas, ai, taip ir kraftinas tiesiog reikėjo, bet kaip sumesti. Ir jaučiu, man atrodo, galima dėti ir čia turėtų pasidaryti vykinės paušinas, man atrodo, ne dar varto liktais nereikia. Žiūrėkit, gavom. Ir pasidarom gunpowderis, padarom metamą paušiną, tai gavom va vykinės paušiną, tai... Realiai visai neblogai. Va, turime vyknes paušinus, pasiemam 3, nu šiaip sau. Esmė tame, kad man reikia laukti nakties, kad atsirastų zombiai. Aš noriu gauti pillagerių reidą, kad aš galėčiau gauti totemo fundain. Nu bet čia aišku, tas nėra labai toks svarbus dalykas, bet visai norėtųsi gauti. Dar norėčiau pasidaryti kartografą, va. Man reikia kartografo, kad man galėtų duoti žemėlapį Woodland Mansion, kurį kažkuriam epizode, manau, naršysime. Nu, sveiki, villageriai, apalaukit, ant manęs golemas nebus piktas. Nes aš tai nukirtau baby villagerį. Nu, vai, kartografas kažkas vienas. Žiūrėk, tu būsi. Nu, realiai jis čia, jo, fair trade duoda. Nors ne, žinot, ką reiktam kartografui padaryti, irgi, manau, tą tunelį įmesti jį. Ir reikia jo treidus papiginti, kad gautumėm lengvai kartografo tas nesąmonės visas teigiamas paslaugas. Va, kartografas. Gerai, pasiemam vieną šitą emeraldą ir dabar jį... Nu, iš kur jūsų tiek daug, aš nesuprantu, kodėl kai aš ateinu, turi jų tiek prieiti. Ir amžinai, kas svarbiausia. Atsikabinkit, prašau. Dink. Užknisai jau, tu villager, durnas esi. Tai reikia biškį tvarkyti su tam. Gerai, tai irgi įže... Ui, tavęs nenorėjau mušti. Karočiai, žeminam ir kasamės iki ten, nes ten turėtų būti įėjimas, kur zombis eis. Va, čia bus labirintas, kur zombis turės ateit. Žiūrėkit, jis ateina, villageris. Davai, eik. O, žiūrėkit, kaip jis palengvina darbo. Ne, tu apsisuk nebegali. Davai, eini ten. Oh my god, jis dabar čia stovės rimtai. Tik dabar žinot, ką reikia jiem atvesti kelius, kad iki jų zombis galėtų ateiti, nes čia zombis nelabai praeis normaliai. Nu va, žiūrėkit, turim įkalinintus villagerius. 3 villageriai. Tai man jų realiai ir tereiktas papigins treidus. Bet žiūrėkit, pabrangino, nesitrenkiu aš jam. Tas irgi pasipigins mending dar treidą. Tas irgi, kad aš galėčiau kokius pumpkinus treidinti. Nu ir morkas visokios. Žodžiu, kad pasipigintų, aš galvoju, gal pumpkinų fermą reikės automatinę pasidaryti, visai neblogai būtų. Žiūrėkit, naktis yra atėjo kaip tik.
Tai galime dabar eiti susirasti zombi kaip tik. Blemba, žiūrėkit, zombio kaip ir nematyta. Apskritai, man atrodo, dabar tik naktis atėnės. Dar nespėjo prisisponinti čia daug. Davai, einam į kitos su šarvais zombio. Gal jis mane atseks kažkaip. Pavar, čia skeletas. Skeletas, what the hell. Va, zombis, žiūrėkit, seina link mano namų pats. Labai šunus pats aniukas iš tikrųjų esi. Labai, labai iš tikrųjų teisingas tavo pasirinkimas, tik čia. Sek tu mane. Sek mane, žiūrėkis, jau šalia namų mano yra. Neįkrisk, tik tais neįkrisk, neįkrisk. Na, teik čia, teik čia, teik čia, aš tai uždarysiu, kad niekur nedingtum. O, dabar einam, žiūrėk, dabar pulk. Ką tu puoli, ne tą? Ir tą pulk, ir tą pulk. Visus jos pulk, tu ne mane pulk, what the fuck. Palaisi mane vis tiek puls? Jep, jis mane puola. What the fuck, kodė zombis mane pradėt pulti? Gerai, aš tipo dingstu iš tos vietos čia. Čia be to keivas kažkoks yra, net nežinau. Čia tiesiog keivas, čia aš buvau užstatęs taip su mediniais blokais. Gerai. O, muša zombi, ta muša villager, pagaliau. Finally. Vienas pavirto, vienas jau pavirto, dabar tegul tie pavirsta. Ir bus visai neblogai. O, žiūrėkit. Jie dabar bėgios ratuku. Ėm, ne mane. Gerai, laukime tiesiog, čia yra natūrali gamtos atranka. O. Visai neblogai. Gerai, kaip man dabar nepataikyti? Man baisu šaut, nes aš pataikysiu nei tą. Gerai, dabar esmė, kad šitie visi turi ateit čia, ne? Jūs trys esat, ne? Ir dabar... Liktais visi gavo treidą ir visus, žiūrėkit, taip turiu paverst, va. Užmečiau vyknes paušiną ir visiems golden apple duot ir dabar jie turi gyti, realiai. Jie dabar turi kažkoks laikas praeit, kada jie užgis. Ta prasme, kada pavirs vėl į normalius villagerius. Tai aš juos tiesiog čia ir paliksiu, ateisiu pasižiūrėti po kažkiek laiko jaučiu. Jaučiu dabar čia pasidarysiu išeimą. Bet gerai, kad aš užtvėriau, kad jie nebegali niekur išeiti iš tikro, labai gerai padariau. Labas rytas, einame pasižiūrėti, kas pasikeitė. Ar jau jie pasveiko ar ne? Ne, va, žiūrėk, kiekvienas kampą užsiėmės. Pastatyti į kampą, kiekvienas kampą savo užsiėmės tupi. Mes galime biški čia susitvarkyti šitą vietą. Žiūrėkit, čia matosi visokie pamatai, taip toliau, man reikia pasimti dirto užstatyti. Nu, ta prasme, pagražinti jau aplinką tuo tarpu, kol tie zombiai gyja. Va, žodžiu, šitą bunkerį taip užstatysiu su to dirtu. Gerai, kita pusė irgi. O jie, tu čia tai dar atviresnė tą pusę, tai čia tai tikrai jau reikia užstatyti. O, viens išgyjo, žiūrėkit, zombie doctor gavau achievementą, nice. Tai reiškias išgyjo, net garsas buvo tas išgyjimo. O, vėl pavirto jisai zombi. Ne, aš girdėjau, jis vėl pavirto į zombi, kaip negerai. Žiūrėkit, oh my fucking god. Palauk, kažkas čia buvo negerai, jie vėl pavirto į zombi. Vienas anksčiau pavirto į normalų villager ir vėl, o kitas dar buvo zombis ir užkrėtė vėl viens kitą. Gerai, bet vienas bent jau pasveiko, ne? Plaukai, man reikia nait. Jo, vienas va sumažino belia kaip treidų kainas. Blemba. Ne, nu kur tu bėgi? O, teik čia. Žiūrėkit, viskas įkalinom, eik tu sau. Kaip sunkiai. Gerai, palaukit, dabar tas turi iš naujo gyti liktais. Ai, ne, jis dabar nebeišgys. Bet kodis jis su armorais? What the fuck? Gerai, iš naujo aš įgydau tada, nes jis kažkodėl vėl pavirto. Holy shit, čia kokie contraptionai. Gerai, kiek tu kartografas? O, žiūrėkit, viens emeraldas į empty mapą. Jo, gerai, papigino čia kainas. O gal dar dabar netgi dvigubai papigins, nes du kartus jie buvo pasivertę į villagerius ir vėl pavirto į zombin ir panašiai, ir atvirkščiai. Davai, greičiu virs, kodį jis su golden armorais, palauk, net nesprant, iš kur jis įgavo jų. Nu, bet te būnėt, tarkim, su tais golden armorais. Aš net nepagalau, kad jie vėl vienis kitą galės užkrėsti. Nu va, žodžiu, kaip ir tą kalną čia taip apstačiau. Ką aš galvoju, gal reiktų jau čia pasidaryti apžvalgos vietą, nežinau. Iš tikrųjų, tą medį galime nukirsti, nes jis čia realiai visą vaizdą uždengia. Nu va, biški bus pagražinta vieta. Aišku, čia tie medžiai dar neišnykė, dėl to nelabai čia kažkas matos, kad pasikeitė. Bet
čia galėsiu kažką pastatyti, iš tikrųjų net neįsivaizduoju, kaip turėtų atrodyti, čia biškiu, man ta ola nepatinka, nes kai nupjauta būtų tiesiog į čenkas atskirtas, man atrodo, čia netgi ir yra čenks. Arba ne, ai ne, nėra. Viskas čia gerai su to čenku, bet tiesiog kažkaip nukirstai labai atrodo. Nu gerai, pasižiūrėkime, dar tu nepasveikai, ką tu veiki tiek laiko? Man netgi baigėsi efektas vyknes, jis vis dar nepasveikęs, wow. Ei, co, bet kaip tos vildžeris reikės į viršų atvaryti vėl. Ten tik pilno tų vildžerį atrinsis viens kitą. Bet ką aš iš tikrųjų va jau čia galiu padaryti, tai laiptus, wow. Vat laiptai, manau, būtų visai geniali idėja. Tik nežinau, kokius daryti, gal stauninius kokius, net neįsivaizduoju. Turiu stauno, galiu briksus susikraftinti. Net nežinau, iš ko laiptus, gal iš medienos geriau daryti. Nežinau, gal gražiau bus. Neturiu idėjos iš tikro. Nu va, žodžiu, ir atsitėsiu aš čia taip laiptus. Nu, te laiptai čia dabar tokia random labai atrodo, bet nieko, aš paimsiu dar pagražinsiu čia. Čia tik tais taip, kad būtų patogiau užlipti iš tikro. Palaukit, o tas zombis, nu pagaliau pasaky, kad jau, jis jau pavirto į normalų gyventoją, villagerį. O! Už vieną emeraldą gausime mending knygą, įsivaizduojat? Už vieną emeraldą bookshelfą gausime. Oh my god, aš nemokamai viską hebra gausiu. Gal juos tiesiog čia palik, man jų realiai ten viršui nereikia, tegul gal čia dabar būna. Palaukit, galime pabandyti, kiek išeina gauti čia dabar tų knygų. Nes man vis tiek jį reikia pasidaryti eksperto, ar ten master, ar koks ten jis yra, kad atsirakinčiau neimtagus. Tai žodžiu, esmė, kad man reikia pasidaryti jaučiu pumpkinų fermą, nes tas už vieną ima. Man reikia atsirakinti, kad golden carrots duotų, tai būtų geriausias maistas. Tai man reikia pumpkinų iš tikro fermas, kuris žinau, kad yra nesunkiai sumatęs YouTube tutorialų. Gerai, pasiemam keletą šitų bookshelfų. Pastatom juos, išsigriauname. Turime 6 knygas, žiūrėkit. Dabar bam, tai paspaudžiu. Bam, po vieną emeraldą viskas kainuoja. Eik tu sau, aš čia rich. Viskas, aš jau rich. Gerai, daugiau pasiemom. Okei, kiek leido, tiek pasiemiau. Gerai, kiek dabar leis? O, lyti pradėjo kaip tik. Oh my god, kiek mending knygų man, jūs žinokit, hebra, tiek net nereikia, nes aš jų neturiu kur dėti. Galime jaučiu dar lenternų pasimti, ne? Jo, pasiemu dar lenternų, man kad greičiau tiesiog paskeltų tas levelis, man tų lenternų iš tikro net nereikia, bet... Ką jis čia dar atrakina impaling, net nežinau kas tas yra. Bet žodžiu jis dabar daugiau enchantų geresnių netrakino. Bet mending knygų hebra aš turėsiu per daug, man tiek jų net nereikia. Man jau užtenka, kiek aš dabar turiu, nes nebėr kur jų naudoti, jie yra, jos yra ant visų įrankių uždėtos, ant viską, ko tik įmanoma. Ok, lyt pradėtai, aš jau čia einu tiesiog išmėgosiu. Žiūrėkit, čia pusė često knygų, mendingų, Breaking 3, čia dar tiek mending knygų bus, oh my god. Turtingiausias esu šitame Minecraft'o hardcore pasaulyje. Tik tais gerai būtų, blemba, reiktų rimtai pumpkinų, žinokit, fermos, čia nieko nebus be pumpkinų fermos. Man reikia nemokamų emeraldų. Įsivaizduojat, vienas pumpkinas, viens emeraldas. Gerai, palauk, tu čia, nu va, viens pumpkinas, viens emeraldas, man reiktų šito. Man atrodo, jam reikia jo lectern table, tik nežinau, kuris yra jo tas stalas. Tai paimsiu visus ir nunešiu, ai čia 5 tie stalai, okei. Okay. Aš jam nunešis, man atrodo, turi atkrauti iš naujo savo enchantus. Davai, tik nepabėg. O, nepabėgai, šunuolis. Gerai. Taip. Ai va, jo šits turbūt stalas. Va, jis vėl atkrovė savo enchantus, tai nice. Tik nežinau, kuris jo stalas yra. Nelabai supratau, bet galime vėl pasimti čia. Aš nežinau, ko man iš tikro čia reikia. Pigiausia tai lenternus būtų pasimti, gal kažkur panduosiu. Bookshelfą va, galim pasimti. Tiek turėsim lenternų, dar pasimkime. Man mending iš tikro knygų tiek nereikia. Tiksliau, viens geriausių villagerio. Tuoj pilnai atrakinsiu ir galėsime nimtagą pasimti ir galėsime... Po galais jau statyti savo iron fermą, nes aš irono hebra visiškai nebeturiu. Ai, aš daugiau emeraldų pats net nebeturiu, wow. Man atrodo, ką aš tikrai turiu, tai šitųgi rotten flesh'ų, tai... Blemba, dar reikėjo tą villagerį užkries, kuris rotten flesh'us treidina, jaučiu. Visai galbūt apsimokėję. Nu, nesmė, žodžiu, bėgame, pasimsime rotten flesh'ų ir pabandysime dar emeraldų gauti. Blemba, bet aš čia ir to rotten flesh'ų veik neturiu, žiūrėkit. Net inventoriaus full nėra, tai daug čia neišeis iš tikro gauti.
Bet žiūrėk, čia yra stekas Irono iš šitos zombių fermos. Zombiai tipo išmeta kas kažkiek zombių išmeta Ironą. Tipo yra šansas gauti Ironą, tai nemažai aš jo ir gavau. Ai va, kaip jie ten nikrenta, nu aš fucking dumb. Holy shit, va iš kur jų tiek yra. Wow, nu jūs pasižiūrėkit, ką jie čia daro. Vat visi turi tą skylę kažkokią sulysti. Nu, realiai gavosi jo pusės teko, nu dar biškį keli išeitų dar, bet net krauna atreidų, nesmė. Užteks dabar ir tiek, kiek aš gau. Ką tu čia veiki? Pasiemam dar lanternų. Nu, dabar ką trakinsi? Expert. Neimtagas, yes. 7 emeraldai už vieną neimtagą. Gerai. Palaukit, imetam. Viskas, pasiemam tą neimtagą. Nice. Vat, pasiekiau, ką norėjau. Šį epizodą grinai, vat, pasiekiau 100% ką norėjau. Tai gauti šitą neimtagą. Nu, tipo, aš daugiau galėsiu jų pasimti, bet man reikėjo bent jau vieną neimtagą, kad Iron Fermą galėčiau statyti. Ir šiaip galėsime užvadinti daugiau šitųgi viskių gyvūnų ir panašiai. Dabar aš per šios epizodus fokusuojas ties kažko veikimo, ne ties buldinimu. Ta prasme, buldinti dar spėsiu, o dar šitos visokius naujus dalykus noriu ir pats padaryti, nes aš niekada nesu taip villagerių pavertęs į, tipo, iš zombių vėl gyvus ir panašiai. Aš videri pats nesumušęs per savo survival, tai tai man čia iš tikro tokie kaip ir pirmi kartai šitam žaidime. Tai va, na, o šiandien su mus buvo Šaidis, nepamirškite paspausti patinka mygtuką, prenumeruot mano kanalo, parašyt kažką gražaus į komentarus, surinkam 200 prenumeratorių po šio video, taigi su jumis buvo Šaidis, iki kito karto, ate.